Jūraspalvį auksavabalį mes jau žinome nuo seniau, jis atrastas seniau kaip reta saugoma Lietuvoje rūšis ir prisijungę prie Life Osmo Baltic projekto mes džiaugiamės galėdami padėti šitam vabalui išlikti ir kartu keliauti jam numatytais takais. Čia nereikia būti lietuviu, nereikia būti stipriu gamtininku, vien tik tai atėjęs emociškai. Kai tu pamatai tokio išraiškingų matmenų ir aukščio medį, jis kažkas tokio ypatingo yra. Apimtis kažkur nuo 3 metrų, sakykim, žiūrim. Jau tada prasideda ta biologinė vertė. Ir jam senstant ta vertė didėja. Tada ateina kiti organizmai, ne tik vabalas. Vabalas kaip indikatorius, kad medis viskas jis tampa ekologiškai vertingas, tampa namai ir kitiem organizmam ir čia tas vabalas tik lašas jūroje. Šiaip visas paketas ateina rūšių į tokio amžiaus medžius, tai grybai, samanos, kiti organizmai. Tas yra kaip oazija dykinį, tokie medžiai. Kiekviena proplaiša užlindimas, jisai yra, mums tai čia atrodo pirštai įkiši. O gyvūnai, namu tarnauti, žinai. Šita žievė, jinai yra auganti. Žaizdą jisai užsiaugina, kiek įmanoma. Čia visa ta žaizda, bet žaizda jinai naudinga ir kitiem organizmam. Ir čia įdomus toksai visas istorinius visokius faktus galima, jeigu taip pasižiūrėjus, kad čia ir gaisrą mes turėjom, pasirodo. Ąžuolas yra ąžuolas, nes jo iš tikrųjų gyvenimo ciklas vos ne 1000 metų, tas iki visiško suirimo. Jis gali, sakykime, be problemų žaliuoti iki 400–600 metų. Paskui po biškį pradeda merdėti, stovi ir tas ciklas 800–1000 metų kažkur. Tai yra velniškai daug. Bet aišku, jis per tą ciklą ir sukuria tą vadinamą ekosistemą daugelį tų organizmų, kurios niekur neranda tokios terpės ir į daugelį šalių jos jie arba išnykę, arba nykstantys. Dėl to, kad nėra tokios ekosistemos, nes tokių medžių tikrai daugelį šalių beveik nebelikę arba jų per mažai. Lietuvoje ąžuolas buvo šventas medis, o štai jų iš tikrųjų nemažai išlikę ir kaimuose, ir visur kitur. Ir miškininkai iš tikrųjų pataupydavo anksčiau. Dabar, aišku, biškelį situacija kitokia, tai dėl to ir išliko tų medžių iš tikrųjų tiek daug. Biologinės įvairovės kirtimai būtent yra daromi tam, kad pagerinti sąlygas šitam medžiui senoliai mūsų. Kai kurie medžiai, sakykime, jie nėra perspektyvūs, be viršūnių, jeigu atkreipsi dėmesį, džiūstantis, tai mes juos automatiškai yra numatyta juos šalinti. Pats šitas mūsų liepa yra plakantis medis ir plaka ąžuolo viršutinę storą šaką, kuri yra gyvybinga, plakdama nuplaka jaunus ūglelius, taip pat pažeidžia žievę pačią. Viską mes tvarkom 50 metų į priekį. Mes, kada keliaudami jau inventorizuodami medžius, matom, kad pas savininką yra stambus medis, biologinės vertės, žinom, kad jo yra vertė išskirtinė, būtinai užsukom pasišnekam, papasakom apie projektą ir pasakom, kokią turi jisai dar papildomą vertybę, be to, kad ten jo proseneliai sodino tą medį, žinai. Kokia dabar vertybė šio, kaip sakyt, laikmečio pamatavimo. Nes vis tiek, jeigu atvažiuoja kaip aplinkosaugininkas, tai visiems asociacija su tam tikrais apribojimais. Ir aišku, daug žmonių pamiršta, kad tie apribojimai ne šiaip kažkam išgalvoti, o tam, kad mes kaip rūšis žmogus išliktų šio žemėje. Tai tie apribojimai ir yra tam, kad mes patys nesusivartotumėm arba kažko blogo nepadarytumėm, kas atsisuk prieš mus. Mes esame organizacija, taip mes atsakingi, bet mes irgi leidžiam tokį užkratą, gerąją prasme užkratą, kad žmonės irgi užkrečiam, kad rūpinimasis medžiu, tai yra rūpinimasis ir biologinė įvairovė. Apie saugomas rūšis reikėtų pasakoti ne tik saugusiam, bet norime žinias šitas perduoti ir jaunai kartai. Ir edukacijas vedu mažiems ir vyresniems, šiek tiek vaikams, mokiniams, nes būtent jie žiniomis dalinasi šeimose. Daug lengviau saugoti tai, ką pažįsti pats, nes jeigu nežinai, tai ir nerūpi saugoti. Bet dirbdama pastebėjau, kad vaikai tolsta nuo gamtos, nuo to, kas galbūt mūsų vaikystėje buvo įprasta. Mažiesiems lankytojams jau būna sunku atpažinti netgi pagrindinės Lietuvoje augančių medžių rūšis. Ir todėl manau, kad švietimas yra būtinas ir jeigu vaikai mažesni, tai edukacijos vyksta daugiau žaidybinė forma. Ir štai pavyzdžiui, auksavabalis, tas vabaliukas mūsų, tokių keistų pavadinimų tikslesnių, jūraspalvis auksavabalis. Gyvena kaip kunigaikštis medžių drevėse specialiai, įšildomose saulės, kad būtų šilta jam, kad būtų patogu. Vaikai sužino, kad šitas vabalas
negali toli skraidyti, todėl čia turi įsikišti žmonės. Jeigu norime turėti retas rūšis, mes turime jam ir paruošti namus. O mes pamirštam, kokia tai yra biologinė vertė tokių objektų. Gamtinių, ypač, sakykime, senųjų miškų dabar ten, kuriuos labai garsiai vadina šabakštynais ir taip toliau. Bet tai yra, ta prasme, ta ekosistema, kurios beveik niekur nebelikę. O požiūris jisai kinta visą laiką. Per tą egzistencijos mūsų laikotarpį, kai mes čia dirbam, sakykime, būna įvairių nutikimų, o būna tie, kurie netgi ir savarankiškai, net į mus nesikreipdami, jie kelia inkilus tiek šikšnosparniam, tiek kitiems sparnuočiam, kelia lizdus, užsima gerais darbais, kad bent jau mažesnį savo pėdsaką aplinkui padarytų, jie netgi stengiasi, kaip sakant, lyg tai aš čia nesu buvęs.